keičiam 3 litrų dyzelį, na, ir 2,5, ten 6 kaušų dyzelio esmė grandinės, tai čia labai linksmas reikalas yra. Reikia labai daug visko nusardyti, kad prieit prie jų. Tai čia jau šiaip taip per porą dienų nuėmėm, aišku, greičiau įmanoma, kai dažniau darai tuos dalykus, bet tai tame, kad čia reikia labai daug pasiimti. Kad kartelį nuimti, vien reikia traversą paleisti ir prisikelti. Čia toliau, kad tą dangtelį nuimti, reikia sustiprintus, viską nusiimti. Na ir kągi, radome blogų. Tai iškart nusiimus dangtelį, kuris sunkiai norėjo nusiimti, nes paprasčiausiai čia grandinė buvo įlindus. Taip smagiai išgraužta, netgi beveik kiaurai. Na ir kodėl taip atsitiko? Už tai, kad taip sakant, išsitampė grandinė. Na, tiksliau neišsitampo, tiesiog išgyva. Čia įtempė, aišku, šitą irgi kraštą pagraužė, kadangi labai daug įtempti reikėjo. Toliau viršutinė grandinė, tai dar tokia pusė velnio, bet aišku, jūs ją irgi keisim viską čia. Taip pat reiktų ir žvaigždes keisti viską čia, nes grandinė prisitaiko prie žvaigždžių, ta prasme, ir jeigu naujas grandinės ant senų žvaigždžių sudėtai, gali būt baigtis blogai arba nesibaig blogai, bet geriausiai sudėti naujas. Taip pat dar ten tepalo siurblio grandinėlė yra. Štai mūsų hidraulinis grandinės įtempėjas. O čia šiaip jau yra spyruoklis šitose cilindriukose, čia įstatyti, taip sakant, locking pin. Na, tiesiog fiksuoja, kad neiššautų, neišlėktų tas įtempėjas, kad būtų suspaudęs ir būtų lengva pastatyti grandinę. Tai žodžiu, jie ant spyruoklių yra šitie cilindriukai, o tepalas taip pat slėgis čia yra, šiek tiek dar paspaudžia ir kitas dalykas sulaiko nuo staigių susispaudimų, grandinės vibracijos ir panašiai. Nu, tai žodžiu, toksai va principėlis. Pagaliau jis ir vėl gyvas. Šiaip ne taip surinkom šitą velnią. Ir atrodo viskas veikia, dirba puikiai. Tai puiku, dabar galėsim grandinės keisti. Šiaip taip maždaug, kad įsivaizduojant, kiek čia laiko užima darbas, tai realiai 2 darbo dienos atkalus normaliai ranką. Ta prasme, jau žinant, kur kas yra, viską tik čiukčiukšt. O šiaip, nu tai kokios 3 darbo dienos. Arba 1 darbo diena, ten tokia, kur ten iš pat ryto pradėjai ir baigiai ten kokia 12. Dabar dėl tų grandinių čia tampymus ir panašiai, tai taip sakant, na, čia kaip sakiau, jinai ta grandinė ne tai, kad tamposi, bet jinai išdyla. Ir atsiranda tas laisvumas toksai. Šiaip labai nesunku jį pamatyti. Štai čia vat yra viena viršutinė, kita apatinė ta grandinė. Na ir kaip čia man dabar jum pademonstruoti, reikia šitą vieną galą laikyti. Taigi vienas būdas apžiūrėti grandinę, tai yra, pavyzdžiui, ją taip išriesti. Na ir mes matome puikiai, kad apatinė grandinė yra žymiai labiau išsirietus. Tai jau rodo išdilimą, tuo labiau, kad šita juosta ir šita juosta skirtingai jos yra. Na, bet nors čia tas skirtingumas dar priklauso, kaip paimi čia ir panašiai. Na, bet žodžiu, esmė tame, kad šitos abi jos yra naudotos, bet šita, taip sakant, na, tiesiog tokia padirbus, šiaip jau kaip ir yra šioks toks laisvumas, bet, nu, toksai, taip sakant, dar gyvens. Tiksliau gyventų, bet, aišku, geriausia keisti. O šita tai jau, žodžiu, nieko gero. Tai vat vienas toksai dalykas. Kitas dabar dalykas, kas labai aiškiai jau čia matosi ir lengva suprasti, ar čia yra ta grandinė gera ar ne, ar išdilus ar ne, tai va čia, na, mes dabar čia užmesim svorį, kad mums būtų lengviau, nes šiaip tai su kita ranka reiktų prilaikyti. Ir pavyzdžiui, iš čia paimam ir taip šiek tiek bandom slankiot. Kaip matot, na, čia biškai nenori linkti. Tai va žiūrint į ją, tai jinai šiek tiek vos vos juda. Kaip matot. Tai kaip sakiau, čia yra tiesiog toksai natūralus nusidėvėjimas. Na, čia visur natūralus nusidėvėjimas, bet žodžiu, čia nėra baisu. O ši čia, pavyzdžiui, lygiai tą patį darant. Kaip matot, net nereikia ten stengtis po biškį stumti. Nes čia, jeigu ta prasme taip stipriau stumteli, tai viskas sukyla. Tiesiog, bet kaip matot, nieks nesistumdo. O čia, va taip smagiai, visur juda. Ypač, va, pavyzdžiui, ši čia didelis išdėlimas iš to vietoj. Ir visur kitur. Kai kur dar nėra didelio, pavyzdžiui, šitas narelis. Tai vat galim pamatyti, kad jinai yra ne kaži ką. Tikrai ne kaži ką. Ir jų būna
šitų vat dangų, trūksta tos grandinės tiesiog, na, išdyla, stipriau, dar stipriau išdyla, net laiko ir tiesiog išplyšta, nutrūksta kažkurioje vietoje, kur jau labiausiai stipriausias įdilus narelis, kuris sudėlės visiškai. Ir ką, na, tada, kai jau nutrūksta, tada jau reikia ir galvą kelt ir, aišku, grandinės keisti. Tai toks vat ir reikalas yra labai nemalonus. Dar vienas dalykas, kad labai sunku pastebėti šitą dalyką, labai sunku suprasti, kada pas jūs grandinė įsidėlė. Taigi geriausia orientuotis yra kilometražė. Nu, esmė tame, kad nuo 60 ten, 90, ten tie varikliai dizeliniai, kur buvo 3 litrai jau, tai pas juos jau ėjo šitie, nu, kur atnaujinti, kur turi daugiau kilovatų. Tai pas juos ir ėjo šitą problemą pagrindę. Kad, ne, taip sakant, tos grandinės silpnesnės, ar tai tepimo jos mažiau gauna, ar kas, bet greičiausiai metalas tiesiog silpnesnis. Taigi, ar kažkas neapskaičiuota galbūt, ir apkrūva gauna tokia kaip ir per didelę palyginus. O kad bus kažkada keistos, tai irgi labai nedidelis dalykas, ta prasme tikimybė. Ir taip pat ir yra problema ir 2 litriuose ten tos, tų metų, nuo tų metų kažkas, tai tik tai, kad ten dar smagiau reikia variklį išsiminęs gale grandinės. Taigi, jeigu pas jūs yra tokia mašina, tai biškelį reikia susirūpinti su tom grandinėm, kad nebūtų paskui baliai, festivaliai, čia kaip pavyzdžiui, tas BMW yra TDS variklis tas. Nu, tai ten visi žino, kad yra kuro siurbliai problema. Ir, na, tiesiog tokia vieta, silpniausia to variklio ir viskas, nu, tiesiog ten dyla, sudyla kažkas tai, nu, susiremontuoja ir toliau važiuoja ten 100 metų, bet smėtame, nu, tai va, čia lygiai taip pat tas pats bus su šitom grandinėm ir, aišku, ir dabar jau trūkinėja pa žmonės, bet atės laikas, kur konkrečiai ten kas pirks, tai konkrečiai pirmas dalykas žiūrės ten, kad grandinės visokių simptomų ieškos ir panašiai. Smėtame, kad brangus reikalas tas grandinės pasikeis, nepigiaus ir pačios grandinės, bet reikia, kitaip nevažiuosit. Dar vienas dalykas, keičiant grandinės, tai ypač dar, kai šitą tokia yra išdilus stipriai. Ir šitos žvaigždės yra irgi taip pat paveiktos šitos kreivos grandinės, na, išdilusius tokius, nes tarpai didesni gaunas, jinai, tada ant to žvaigždės, ta prasme, šleivai ten sukasi, kabina ir reikia žodžios mėtame, kad išdyla kartu ir žvaigždė. Reikia ir žvaigždės keisti, sakyčiau, aš būtinai, kiti ten sako, nieko ten reikės žodžių, bet esmėtame, kad matosi ir vizualiai, kad tos žvaigždys yra padėlę, ypač kur yra tokios labiau nudėlę grandinės. Ir kitas dalykas, bet kokiu atveju, žodžiu, tos žvaigždys yra tikimybė, kad prašoks, nors ir naujos grandinės, viskas ten fainai, įsitempia smagiai, bet yra tikimybė, kad prašoks arba sudroš greičiau grandinę, arba ta žvaigždė dar labiau susidroš, nes vis lygi be dantukų pasidaryti, nu, tada visame, aišku, nieko gero nebus. Taip, kad jau jeigu tiek atsardim, kiek čia darbas yra, kiek pinigų kainuoja, tai jau aš bent jau pasikeiščiau viršutinę ir apatinę, aišku, grandinės, tada visa žvaigždės ir tuo pačiu dar ir tepalo siurblio grandinę. Beje, kadangi reikia nuimti priekinį dangtelį, tą grandinės dangtelį, tai to dangtelio tarpinį yra kartu ir vandens pompos tarpinį, taigi siūlyčiau ir vandens pompą tuo pačiu pasikeisti. Uždėsi naują tarpinę, uždėsi seną pompą, paskui tą pompą kažkada reiks keisti, keisi pompą, tarpinį ten yra vientisa kartu su tuo dangteliu grandinės, tai tą tarpinę turėsi ten padaryti, kad neleistų, sudėsi, leis, neleis, ten, žodžiu, pasikeiti tą, ten ir sakyčiau ramu. Aišku, pinigų daugiau vienu metu, nu, bet sakau, jeigu tą mašiną važinėsit jūs, tai tikrai verta tą daryti ir reikia tą daryti. Kaip diagnozuoti, ar grandinė yra išdilus ar neišdilus. Tai pirmas dalykas, tai bent jau šitoj mašinai buvo apatinė grandinė išdilus ir aš taip kažkodėl, tai manau, kad apatinės grandinės ir išdyla jam labiausiai. Tai dabar vienas dalykas, tai yra sukinėti pirmin atgal alkūninį velimą ir kažką tai išsimti galbūt daviklį, aš dabar tiksliai nežinau, ar daviklį įsėjimus matosi ar ne, bet esmė, kad sukinėti pirmin atgal labai nedaug ir žiūrėti, ar velenėlis stovi vietoj ir viskas, ar jisai juda. Tai jeigu jisai stovi vietoj, tada reiškia, kad greičiausiai išsitempius grandinį yra kažkuri. Jeigu jisai sukiuojasi kartu, tai reiškia kaip ir viskas normaliai, bet tai nereiškia, kad mūsų grandinys ten ledinys ar panašiai. Reiškia tiesiog, kad
įtempėjas dar atlieka savo funkciją, bet ar tai yra gerai viskas, tai tikrai nepasakau, bet jau šiek tiek turim informacijos, ar mes parvažiuosim namo, tarkim, ten, ar ten kokia tikimybė, žodžiu. Kitas dalykas, tai yra čia tie kamščiai, vėlgi, kad čia dabar nieko nesimato, viskas yra surinkta. Štai ten va tas kamštuksas yra ir jisai yra į kuro siurblį. Toliau kairiau, ten vos vos kampukas matosi kito kamščio, kuris yra į įtempėją grandinis. Ten mes užsikaiščiuojam virštinės grandinės įtempėją, kad grandinę galėtume nusimti, bet nu žodžiu, esmėtume, kad ten yra įtapusi. Tai tą kamščiuką kairiau, kuris vos matosi, tai atsukus, mes galim galbūt pažiūrėti, kaip atrodo, kiek įtempėjas yra įsitempęs, nes jeigu įtempėjas labai daug išlindęs tas pistonas, tai reiškia, kad tada grandinė yra išdilus. Tai va toks dar vienas tipsas. Kitas dalykas, kuro siurblio tą atsisukus kamštį, galbūt kažką tai irgi išeina paklibinti, pajudinti ten grandinę, nes šiek tiek vos vos matosi ten jos. O toliau šiaip tai, kaip ir sakiau, jos nelabai girdėsi tikrai, kad kažkas būtų negerai, viskas atrodo gerai, bet iš tikrųjų nėra gerai. Dar vienas dalykas, jeigu pradėjau taip netyčia kažkaip stebuklingai leisti tepalą varvėti, pavyzdžiui, yra viduryti ant to grandinės dangtelio, tokių varžtai du, čia irgi nesimato jį. Bet esmėtume, nu tiesiog kur dangtelis, tas prisisuko grandinės ir yra per vidurį dangtelio, tokių du varžtai, taip, tokių kampų maždaug vienas ir kitas. Ir gali būti, jeigu per jį ten pradeda leisti tepalą arba jį atsukus išbėga tepalą, tada galim garantuot, kad ten yra pradilė, nes esmėtume, kai išdyla patinė grandinė, jinai tempia, ta prasme įtempėjęs tiek. Ir ta grandinė pradrūžė ten, kur varžtas sukasi kiaurai. Tai šitos mašinos buvo beveik kiaurai pradrūžti, kadangi ne kiaurai, tai gerai. Ir jeigu kiaurai pradrūžė, tada tepalas varo į tą varžtą, turėtų pradėti sunktis. Turėtų būti apdriekę, jeigu išsukus, netgi šiek tiek išbėgti. Nu, bet čia jau to prasme kritinė ta zona, kur jau gali būti prieš tai ir nutrūkus grandinė. O jeigu dar nenutrūkus ir taip yra, tai tada reikia bėgti, reikti. Na, tiksliau sakant, pasikeisti grandinės.